Sério, curva. I take prestado. Captain's a lucky. Join us. Capsenas get us like us, ate. No. Ate. Ate. Lendam postal. Paloma, lys. Aš būsiu ant viršos. Daug dėdį palaikyt. Bėkam. Kažin ką turi kišenėje, daug parodyk mane. Parodyk apie trisiką nusimauna. Kokios spalvos įmariau šiandien. Kas čiaps, kokie Mickey Mouse'a? O ko tau kiaušioks vinsi mažesnis, daug kai atidžiaujam žiūrėti. Aš net daktaras, net man turbūt tau jau net lauk.